Laidą Sveiki atvykę remia Širvintų rajono savivaldybė. Sveiki atvykę į Vilniaus regioną. Į vietą, kuri tapo traukos centru. Aš dabar čia gyvenu 11 metų Lietuvoje. Šiek tiek mistikos tame yra. Sniegas iškryto, matot ant grindų, sniegas iškryto. Tikrai šalta. Pirmosios kliūtis. Sveiki atvykę jau šį šeštadienį, 9 ryto, tik per TV3.